Labas. Esam Rygoj. Plauksim į Stokholmą. Ką tu? O Jėzus. Jo, rytoj būsim Stokholme ir vakare Osle. Plauksim su Izabelė. Sakyk, ką nori. Gerai gyvenam. Sveikatą. Kur mes einam? Dabar važiuojame į Øya, man pasiimti bilietų. Paskui nuo Øya vėl su tėva nuvažiuojam į centrą. Su kuo mes važiuojam? Tėva. Su kuo? Metro. Metro? Jie. Čia yra metro? Va. Visi. Kiečiausia koncertų salė, labai kietų koncertų čia buvo. No, I open. Okay, great. So, welcome. Thank you. Yes, a little resume. Here is 15 years of my work. Okay, great. From the very beginning, around 2004, until in the next room, then the second period, 2010-2012, and then the last one, the last
3 years of my work. Okay, great. So you can see an evolution from very dark, where I use a lot of black, until after the academy, where I can do the same without using the black. So enjoy. And something very important, all my work talk about a new being when humans doesn't exist anymore. So it's my perception of the future, where the nature, the human being, technology and animals, everything is together, creating something new. So enjoy. Thank you. Thank you. Ne degtukų viską kažką, nes nebaisu austrės. Nors kiti, žuvį tai mėgsta. Tai žuvį mėgsta, tai austrą mėgsta. Ir dabar kaip... Dabar išliurk kaip želatiną gabaliuką. Skan. Žinai, kad labiausiai čia patinka yra, kadangi užkylė, aš nežinau, jūs turite tokį jautrumą šviesuos, bet aš iš pradžių nesupratau, kas man patinka Norvegijoje, aukščiau kaip pakylė, yra šviesa kitokia. Nesvarbu, ar kai apsiniaukia visai pilka, tai nesimato taip gerai, bet... Hello, do you speak English? No? Labas. Važiuojam į koncertą su taksi. Or what? Or to where? To pick up your bracelet. No. Čia mūsų taksi. Just 5 minutes. Su gimtadieniu. Ačiū. Nami deluxe. Deluxe. Iški vaisių.